Sveiki, su jumis Blender Lietuva ir šiame vaizdo įraše jums noriu pateikti keletą patarimų, kaip gauti realistiškesnius surenderintus atvaizdus. Taip pat paaiškinti, kodėl turėtumėte juos naudoti ir ką jie iš tikrųjų daro, kad įgytumėte gilesnių žinių. Viską, kas čia pateikta, galima taikyti kompiuteriniai grafikai apskritai, tačiau tai parašyta specialiai Blender programai ir specialiai ne Eevee, bet daugiausia Cycles ir panašiems renderinimo varikliams. Eevee ir Cycles yra galingi varikliai, kurie siūlo labai skirtingus sprendimus. Kiekvienas iš jų turi savitų privalumų ir trūkumų. Rezultatai, kuriuos gausite naudodami kiekvieną iš šių variklių, gali jūs sužavėti labiau nei kitas, todėl verta eksperimentuoti su abiem varikliais, kad pajaustumėte, kuris iš jų geriausiai tinka jūsų projektams. Aišku, jų yra ir daugiau. Jei jūsų darbai orientuoti į fotorealizmą, vilioja greitas Eevee realaus laiko atvaizdavimas, tačiau jis tiesiog negali greitai pakeisti Cycles, o kokybė kol kas yra labiau menininko, ne programinės įrangos rezultatas. Galbūt ateityje tai pasikeistas galių santykis, bet kol kas kalbame apie tai, ką turime. Kadangi kol kas nenaudoju savo įgūdžiams tobuliems vaizdo efektams, galiu pasinaudoti greitesniu ir paprastesniu sprendimu, kad mano modeliai atrodytų geriau ir tikroviškiau. Manau, kad kai kurie iš jūsų galbūt skūsis, jog yra kitų būdų tai padaryti ir gauti geresnių rezultatų, tačiau aš nesiekiu, kad ši pamoka būtų 2 valandų trukmės nėrimas į nustatymus ir nežinomybę, siekiant sukurti savo renderinimo variklį. Tai skirta tam, kad pradėtumėte greitai, nedidelėmis pastangomis ir pasiektumėte maksimalių rezultatų. Jei domina, yra daug kitų tutorialų, kuriuose gilinamas į visus renderinimo nustatymus. HDRIs. HDRI arba sferiniai vaizdai, kaip jie vadinami, yra vaizdai, kurie apgaubia 3D sceną, kad apšviestų ją. HDRI apšvietimo naudojimo privalumas yra tas, kad jis suteikia daugybę detalių, dėl kurių atvaizdavimas tampa daug tikroviškesnis, bet to jį galima greitai ir lengvai nustatyti. Kadangi HDRI reiškia didelio dinaminio diapazono vaizdą, reiktų naudoti vaizdus su didesniu dinaminiu diapazonu. Tai gali labai pakeisti vaizdą, net jei neeksportuojate didelio dinaminio diapazono vaizdų. Viena iš HDRI bibliotekų prieinamų internete yra Polyhaven HDRI. Tikri aplinkos dydžiai. Kuo detaliau modeliuosite realiame gyvenime, tuo geriau atrodys jūsų atvaizdai. Man atrodo, kad daugelis žmonių suvokia tikrąjį daiktų dydį blenderyje blogai ir ima 1:1, kas blenderyje yra 1 metras. Todėl prasminga atlikti tyrimus, kokio dydžio daiktai yra iš tikrųjų arba kokio dydžio jie būtų, jei egzistuotų. Statai namą. Šone pasistatyk žmogų, kad galėtum lyginti pagal jį dydį arba naudok measure it addoną, kad galėtum panaudoti tikrus dydžius. Naudojant realesnę vertę, taip pat suteikiama galimybė orientuotis į realistinės kameras ir objektyvus, kai kalbam apie kameros nustatymus. Kraštinės. Jei apsižvalgysite aplinkui, nepamatysite daug daiktų aštriomis briaunomis. Yra keletas išimčių, pavyzdžiui, aštrus arba labai ploni daiktai. Tačiau tai tik išimtys. O kad kažkas atrodytų tikroviškiau, reikia, kad jis turėtų atrodyti taip, kaip atrodytų tikrovėje. Jei įmanoma, stenkitės naudoti nuožulnius kraštus, nes realiame gyvenime ne visi daiktai turi aštrius kampus ir kraštus. Vadinasi, kai kurias kraštines teks nubevelinti. Netobulumai. Kaip sakė vienas nežinomas interneto išminčius, imperfection is digital perfection. Realiame pasaulyje niekas nėra tobulas. Kiekvienas paviršius turi nelygumų, įbrėžimų, nešvarumų ar nučiapinėjimų. Todėl galima pridėti juos didesniam realizmui gauti. Vienas iš būdų pridėti detalių ant modelių įvairūs dekalai, kurių irgi galima rasti atsisiųsti iš interneto. PBR medžiagos. Principal BSDF shader gali būti tikrai naudingas ir leidžia pradedantiesiems pagal nutylėjimas naudoti tikroviškesnės medžiagas. Principal BSDF shader galimybės taip pat yra ribotas. Šešėliavimas kai kada projekte atlieka didžiąją dalį tikroviškumo atkūrimo. Man atrodo, kad nuo tada, kada jis buvo įvestas, tas Principal BSDF shader, pradedantieji nustojo domėtis kitomis blenderio siūlomomis medžiagų galimybėmis. Pavyzdžiui, vienas galimų būdų – PBR medžiagos. PBR reiškia Physically Based Rendering, fiziškai pagrįstas atvaizdavimas. Ir reiškia, kad medžiaga
aprašo paviršiaus vaizdinės savybės visiškai tikėtinu būdu. Todėl tikroviški rezultatai galimi bet kokiamis apšvietimo sąlygomis. Nemažai jis siūlo ta pati PolyHaven biblioteka arba EasyPBR addonas. Arba galima pasidomėti AMD MaterialX biblioteka. Lyginimas su tikrais aplinkos objektais. Jei įmanoma, derink 3D generuotus vaizdus su realia aplinka, nes nelygu kokia meninė vizija, tada bus sunkiau pastebėti 3D objektą. Čia tokia mažytė gudrybė. Pakankamai light bounces. Iš tikrųjų, šviesa atsispindi kelis tūkstančius kartų. Problema ta, kad tai sunaudotų per daug skaičiavimo galios, todėl Blender programoje nustatyti šviesos atspindžių skaičių pagal numatytus nustatymus yra 12, kurio dažniausiai pakanka. Tačiau kai kuriais atvejais gali būti tikslinga naudoti didesnės vertės, ypač kai kalbam apie stiklą. Paveikslėlyje matote, kad šviesa sklinda tik pro tris pirmasis stiklo plokštės. Priežastis ta, kad apribojo maksimalų šviesos atspindį iki 4. Bet taip pat, jei labiausiai pastebima naudojant stiklą, tai gali turėti reikšmės naudojant bet kurią kitą medžiagą, ypač sudėtingesnėse scenose. Didžiausią šviesos atspindžių kiekį galite pakeisti Render Settings meniu Dilight Path. Denoiseris. Triukšmo tipas, kurį matote savo renderintuose atvaizduose, yra kitokio tipo triukšmas nei tas, kurį matytumėte per fotoaparatą. Todėl prasminga pašalinti šį triukšmą. Blenderis siūlo daugybę parinkčių tam. Jei norite, kad vaizdų ar vaizdo įrašo viduje būtų kino juostos grūdėtumas, yra daugybė galimybių tai pasiekti GIMP arba Photoshop arba Natron ir After Effects, jei nemokate kitaip. Bokeh. Iš japonų kalbos reiškia suliejimą, tai turėtų būti gerai žinoma tiems, kas naudoja realius fotikus, bet jei tokio neturite, naudodami Depth of Field funkciją, kurią rasite fotoaparato meniu, galite sukurti bokeh efektą, kuris ne tik padaro vaizdą tikroviškesnį, bet ir imituoja tai, kas vyksta tikrame fotoaparate. Ji taip pat suteikia galimybę paslėpti tai, ko nenorite rodyti, pavyzdžiui, dalis su mažiau detalių arba tekstūros siūlės, nes pripažinkite, negalite visko sukurti su dideliu detalumu ir tikslumu, nes tai užtruktų pernelyg ilgai, o kartais tiesiog pasitaiko klaidų, kurių neįmanoma ištaisyti, nes dar trūksta žinių arba tiesiog programos apribojimai. Dar vienas Depth of Field naudojimo privalumas yra tas, kad jis leidžia nukreipti žiūrovo akį į konkrečią vietą. Postprodukcija ir ekse. Postprodukcijos galima ne tik pagerinti atvaizdavimą, bet ir padaryti vaizdus tikroviškesnius, imituojant fotoaparatų daromus efektus, pavyzdžiui, objektyvo iškraipymą, pridedant grūdėtumą, vinjetę ir panašiai. O ką kalbėti apie XR sluoksnius ir jų valdymą? Išvados. Jei naudojate blenderį ir norite pasiekti aukščiausią renderinimo galimybių lygį, nepamirškite, kad tai labai lengva. Išmokę visus įmanomus scenos aplinkos ir modelio koregavimo nustatymus, galite sukurti beveik begalinį renderinimo kokybės lygį. Mane, kaip ir daugelį iš jūsų, taip pat intriguoja specialieji efektai, kuriuos matau daugelyje televizijos laidų ir filmų. Įvertinau įdėtą darbą ir įrankius naudojimus šioms puikioms scenoms ir efektams sukurti. Blender yra viena iš nedaugelio visiems prieinamų programų, galinčių padėti žengti šiuo keliu. O jei nuspręsite išmokti daugybę jos gebėjimų, kaip menininkas turėsite beveik neribotas kūrybinių ieškojimų galimybes. Eikite žaisti ir smagiai praleiskite laiką.